tik Kristianoje deklare reiklios odos priežiūrai. Labas vakaras, mėly Delfi televizijoje žiūrovai, ir vėl penktadienis, o tai reiškia, kad jūs žiūrite laidą Pasedita. Šiandien Pasedita tikrai bus ypatingas svečias, tačiau prieš tai noriu priminti, kad galite jungtis prie Facebook'o Pasedita ir tapti mūsų bičiuliu ir sekėju. Ačiū Jums už tai. Taigi, o svečias, kaip žadėjau, iš tikrųjų tas, kuriuo jūs nenusivilsite. Nes kiekvieną kartą ištarus jo vardą ir pavardę, jau matau, kaip ima suktis žiūrimumo skaičiukai. Tai yra iš tikrųjų televizijos verslo dinozauras. Žmogus tvirčiausiai abiem kojom stovintis ant šios platformos. Arūnas Valinskas, žmogus, kurio skubu pasitikti. A, taip. Labas, Arūnai. Labą dieną. Klausyk, čia tas sustojimas buvo kilpelė? Ne, tai eismas gyra Lietuvoje. Ne, bet čia toksai brrrk, toksai kavalierskas nulipimas nuo žirgo. Taip, prašom. O klausyk, o kas čia per automobilis? Kad čia mūsų mes kaip šeimoje nusprendėm elektrifikuotis, tai čia mūsų antras, tiksliau Ingos. Ir jis yra visiškai elektrinis? Visiškai naujas. Tai gerai, tai tu papasakok man dabar, o iš tikrųjų tau apsimoka, nes aš galvoju, ar rinktis, ar nesirinkti. Nebegalvok. Nebegalvok. Ir tai nėra reklaminis. Ne. Tu žinai, Arūnai, aš tave kaip pristatinėjau, tai tiesiai taip ir pasakiau, kad jau matau, kaip kyla žiūrimumo skaičiukai. Tu man gali pasakyti, kas čia per monas? Kiek tu metų telkiai iš viso? Gal pradėkim nuo šiek tiek anksčiau. Čia tavo vieta? Dėkui. Mes pirmą kartą į sceną išėjom su dviračiu 85 lapkričio 19 į televiziją 87 metais. Taip, tai aš 87 irgi. Tai 36 kokie nors metai. Ką tu darai? Kokiais tu miltukais ir afrodiziakais pabarstai savo tekstą? Šiais laikais atsargiau su miltukais. Kad tave žiūri. Ir žiūri bet kada visokiai, būni mandagus, būni malonus, būni nemalonus, bet koks. Iš to bet koks reikėtų pabrėžti vieną žodį, kad būdamas visoks, tu visuomet, būdamas skirtingas, stengiasi būti nuoširdus ir savim. Jeigu tu kvailioji, tai mes kaip senais laikais, taip ir dabar mes jau pjaunam grybą iki galo. Jeigu jau užminavom viešbutį, tai paskui dar ir centus renkam, kad tai kaip buvo, taip ir likę viskas yra. Ir aš manau, kad net ir mirties patale šipsosios. Kitaip sakant, tu vis tiek išlieki savim. Būtent. Ką tu bedarytum, vis tiek tai yra Arūnas Valinskas, kažkuria tai savo briauna. Svarbiausia, kad nebūtų viena briauna žmoguje. Kuo daugiau briaunų... Tai čia tas anekdotas apie... Kuo daugiau briaunų, aš nelyginu savęs nei su nacionalinė vertybė, nei su briliantu, bet yra taisyklė, kad kuo labiau deimantas nušlifuojamas turi daugiau briaunų, tuo briliantas yra brangesnis ir vertingesnis. Tai tų briaunų kiekvienas žmogus turi labai daug. Nuo vaikystės, kurią prisimena, nuo savo tėvų, nuo šeimos, nuo senelių, nuo skaitytų knygų, nuo patirties, nuo sutiktų žmonių, nuo patirtų praradimų ir turimų džiaugsmų. Visa tai tave sulipdo, nušlifuoja ir padaro tokį blizgantį. Jeigu tave šlifuos tik du dalykai, tai yra arba trys dalykai, žmogų, paimkim bet kokį. Tai pirmas, kur paėst, kur pasimylėt ir kur įkalt. Viskas interesai. Tai ir bus tokios trys briaunos. Kam jūs įdomios? Niekam. Teisyklingas trikampis apibrėžia plokštumą. Čia tetraedras. Čia jau tetraedras. Palauk minutėlę. Žiūrėk, dabar aš turiu tau paskaityti apie tave ir kas iš tavęs tokio nušlifuoto visuomenėje išėjo. Taip. Sako, nepakeičiamų nėra. Viso gero. Ate. Bet tik ne tuomet, kai kalba pasisuka apie šią personą. Jam pristatyti nereikia jokių titulų ar pareigybių. Tiesiog užtenka pasakyti Arūnas Valinskas. Sako, kaip čia jums sekasi? Ne, mėly ponai. Mums nesekasi, mes darome, kad tai būtų, atšauna pats Valinskas. Naujausias, kaip jį vadina draugai, Valiaus projektas tinklalaidė labai ambicingų pavadinimų Valinskas žino. Turit beje gerą skonį, jeigu žiūri šitą trijo. Ir tikrai. Atrodo, kad jis žino daugiau nei kiti. Jo kuriamų laidų reitingų kreivės netelpa lentelėse. Atsakingos pareigos būti iš didžių Ingos Valinskienės vyrų. Iš šono žiūrint, taip pat atliekamos nepriekaištingai. Jei reikia, jis gali būti užminavimo ekspertas, Seimo pirmininkas, Ukrainos pabėgėlių globėjas, atgrasinti klausytojus nuo
ar renginių koncertų, ar kontrabandą parsitemti patvorėje rastą benamį šunį iš Kipro. Labai džiaugiuosi, kad šį vakarą mano studijoje pats Arūnas Valinskas. Ačiū, aš atvykau pas pačią Editą Mildažytę. Bet anksčiau būdavo tokie tekstai, mė iš tokių aplanko vartai, o čia va tokie... Dabar neišlaidaujam. Keičiasi laikai. Mielasis, aš vis dar gerai žiūriu be akinių. Aš net su akiniais irgi žiūriu. Ir taigi, kaip tau atrodo ta santrumpa, tas koncentratas arba esencija? Aš manau, kad jūs paėmėt viską su pliuso ženklu. Jums reikėjo paimti tų nekentėjų, arba kaip aš nekenčiu sakyti, heiterių. Tai ten, ko gero mes išgirstume, nors nelabai daug aš skirtusi, tik reikia prie to, kas pasakyta, uždėti minuso ženklą, kad negaliu žiūrėti. Televizorių per tą Valinską išmečiau per langą, nes neįmanoma įsijungti ir taip toliau. Tai tokių žmonių visą laiką buvo ir jų visą laiką bus. Ir ačiū Dievui, kitaip sriuba būtų be druskos. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tokių yra. Ir jeigu tau vieni, jeigu tavęs vieni nekenčia, kiti mėgsta, vadinasi, tau neabejingi. Bet Valiau, be viso to, be visos tavo bravūros, be viso tavo sarkazmo ir ironijos, žinai, man gražiausia apie tai yra pasakius Veronika Pavilionienė. Bet žinai, sako, jisai viską tą dulpus, tai vis tiek yra geras dzūkas. Jisgi dzūkelis. Jamgi sako, svarbu, per tą festivalį Nidos, tai viskasgi lietuviška buvo. Ir šiaip bendrai paėmus, tai jis padarus bernas, aš taip galvoju. Teisybė sakė? Teisybė. Taip, aš esu dzūkelis, nors čia vis dar nesutarė žmonės, ar pagal tai, kur gimė, nes pati gimimo vieta mano yra Lazdijai, Veisėjai, ten vis aiškinasi šalia. Bet tavo tarmė yra pagal tai, kur tu augai. Tai aš mokslo metais būdavo žemaitis, nes mes gyvenom Šilutėj, ten per ilgas kelionės tėvų darbus atkeliavom, o vasarą aš važiuodavau 3 mėnesiams į Šunskus prie Marijampolės. Tai aš atvažiuodavau iš Šilutės į Šunskus, iš manęs mėnesį juokdavosi vietiniai. Kai aš grįždavau iš Šunskų į Šilutę, iš manęs mėnesį juokdavosi šilutiškiai. Tai taip ir, va, taip, va, ir buvo. Tai aš vis dėlto pagal tarmę, kurią aš kalbu, aš vis dėlto esu lietuvis. Nes mes gyvenom Šilutėj, Vilniuj, Nemenčinėj, Panevėžy, Lazdijuose ir taip toliau. Ir iš tiesų, tai, ką pasakė Veronika dėl lietuviško akcentų, aš visiškai pritariu, nes aš labai stengiausi, tebesistengiu ir netgi tiems dabartiniams žmonėms, jauniems, naujiems gal pavadinkim, nes jie kartais būna jauni, bet jau seni, tai aš juos vadinu ne jaunais, o naujais. Naujais. Vienas iš pagrindinių dalykų, ką jie turi, tai turėti savo gerą darbo įrankį, o tai yra kalba. Nes aš duodu pavyzdį visuomet, ar matėt, kad kalvis kaltų su kūju, kurio kotas būtų patrunijas. Ne. Kodėl? Todėl, kad jisai kelia grėsmę, nes jeigu užsimuosi, suluš, įrankiai turi būti tobuli. Taip ir čia tavo įrankis yra kalba ir ją reikia visuomet prižiūrėti. Tai tu esi tas bjaureklis, kuris moka visas ketvirtas A ir ketvirtas B kirčiuotės? Kirčiuotės, aš žinau, moko, aš tenkiuosi, bet aš esu ne tas, kuris visa žinis, bet aš esu tas, kuris žino visuomet, kad daro kartais klaidų ir nori jų daugiau nedaryti. Todėl mes, kai pradėjom su taip ir neseniai, taip ir dabar mes turim kalbos konsultantę, kuri vertina mūsų kalbos klaidas ir po laidos ateina atneša santrauką atsiunčia, kad mes matytume, kur ką netaip sukirčiavom ar netaip pasakėm. O šiandieną super finalas. Kadangi nereikėjo trečiojo klausimo finale, aš prašau atnešti tuos 1000 litų ir jie pateks į mūsų šiandienos žaidimo super prizinį fondą, kuriame šiandieną jau iš viso yra. Skaičiuojame. 1000, 2, 3, 3800 ir mes pridedam dar tuos 30 200, kurie buvo atėję iš anksčiau. Šiandieną superfinale jau 34 000 litų. Lygiai 34 000 litų. Tai šitą prakeiksmą, kurį kiekvienas žurnalistas bijo gauti iš kalbos konsultanto, jūs užsisakot už savo pinigus? Taip.
Taip, už tai, kad taip turi būti. Taip turi būti. Mes gyvenam Lietuvoje ir mes privalome mylėti ir gerbti savo protėvių, savo ir savo anūkų kalbą. Palikim jiems ją švarę. Kodėl mes norim palikti vaikams švarę gamtą, bet norim palikti užterštą kalbą? Tai jūs kalbate Jablonskio gyvenimų darbu. Taip? labai buvo labai gera viena režisierė, žinatėlisi Galina Daugavetytė. Tai buvo jos genialus posakis. Jeigu norite sukurti teatre scenoje neigimą personažą, liepkite jam kalbėti primiktinai, teisiklingai, lietuviškai. Taip, va, ir tada jisai bus tikrai neigimas, ką jis bedarytų. Arūnai, vis dėlto grįžkim prie tavo vaikystės. Tavo vaikystė nebuvo lengva ir nebuvo paprasta. Ji buvo sunki, traumuojanti ir skausminga. Ar aš klystu? Ne, neklysti, taip, iš tiesų. Dėl daugybės dalykų, bet viskas, ko gero, susifokusuoja į vieną. Tai yra mano liga. Ir aš tuomet, kai aš jau perėnu iš, kaip vaikas, iš vaikystės, nuo pradinukų klasės jau ateini į paauglystę, į tą brendimą, tai buvimas šeimoje, šeimos buvimas šalia yra labai svarbu. O aš visą laiką buvau tokių pačių nelaimėlių būry. Ir tai buvo kaip ir trūkumas, bet savotiškas pliusas, nes, kaip sakoma, ąžuolai šiltnamy neauga. Vietoj to, kad kreiptumės į psichoterapeutus ir ilgai analizuotum savo vaikystės traumas, tu pradėjai daryti. Ir iš tiesų pradėjai daryti viską, ką nori. Klystu ar ne? Ne, neklysti. Gyvenimas yra per trumpas, kad neišmėgintum visko. Aš ne apie grupinį seksą. Nesi išmėginęs? Jeigu ir esu, aš niekada apie tai nekalbu. Oi, tai, ir bijai pasakyt, kad nesi. Ne, tegul tai lieka paslapti. Tai nesi. Rašykit laiškus. Gerai. Ne, čia toksai pažiūrėjimas į gyvenimą, kad labai tokia kvaila nuvalkiota frazė, kad geriau verkti gyvenime dėl to, ką padarėjai, negu sriūbūt dėl to, ko nepadarėjai. Tai šitoj vietoj galima ir taip žiūrėti, bet gyvenimo pilnatvė, bent jau man, tai iš to, kad aš esu kaip tas šuo kurtas, kuris bėga. Jisai miršta bėgdamas, besivydamas kažką. Naują sėkmę, naują projektą, kažką darydamas. Naują zuikį. Tai dar yra toks paukštis, kurį visi painioja su kregžde ir kuris niekada viską daro skrisdamas. Čiurlys. Čiurlys, taip norėjau klausyti. Ne, jisai nusileidžia poruodamas. Poruotis. Tai gal poruotis ir tu nusileidi? Aš kaip tik pakylu. Kai aš poruojuosi, aš pakylu. Jeigu kartais pamatysite, ką nors ant stogo, tai ne Karsonas, tai Valinskas pakilęs poruotis. Jeigu pamatysit, kad kažkas poruojasi ir ne čiurly, tai aš. O jeigu neskrenda, o čiurlena, tai irgi aš, bet nesiporuoju. Klausyk, Arūnai, kada nors užaugti ar ne? Ne, man kartais, žinai, aš į tave žiūriu, teliko koridoriuose susitikus ir matau, kad tu pervargęs. Ir matau, kad tau tikrai fiziškai yra sunku. Ir vis tiek tu iš kažkokio pasiutimo, iš motinos žemės, ten prisisiurbi kažkokios magmos, ir man atrodo, jau tau ir skauda, aš ir pavargai. Kodėl tu tai darai? Aš kaip antėjas, kol liečiu žemę, tol, o jeigu pakilsiu, tada jau tik po žemę. Tai tu... Iš tiesų, tu kartais darai tokius gigantiškus dalykus, ir man kyla klausimas, kam tu šitaip save varginė? Tave kažkoks kipšas gena. Turbūt, aš nežinau, aš, kaip sakom, nežinia, kokia musė tave įkando, tai labai didelė, ko gero, įkando, nes ir dabar, Inga sako, mažai tau, žiūrėk, nespėjam visų mūsų namų aplankyti per metus ir ten reikia nuvažiuoti, ir ten pabūt noris. Tai sako, tu durnelidas, kaip yra 30 metų nuo pirmojo Nidos festivalio, tai ir tą darysim. Jau sutarėm su Mėrė. Daug tų projektų yra, bet man patinka tam gyventi. O klausi, iš kur, tai aš nežinau, ar čia tu kažkam pasakojai, vat Valinskas turi kažkokį mygtuką, sėdi ten, dėlioja prieš renginį, ten paskui atsisėda kamera. Taip. Ir tada, bet taip yra normalu. Taip visi žmonės, kurie dirba nuoširdžiai, dirba daug metų ir yra profai, ar jie būtų televizijos laidų vedėjai, ar jie būtų aktoriai teatre, ar kinas kitokia specifika. Ponai ir ponios, pasitikite Aliną! Zašimbi!
Sušikti lėlininkai. Dar neturėdamas ką veikti, čia vasarą irgi išbandžiau. Šiemet sukako 150 metų nuo Latvių tos istorinės dienos, kaip vyko jų dainų šventė. Taip, jie sveti Latvijai, kurkime į himnas ir taip toliau. Taip. Ir jie statė filmą. Didžiulį 2 valandų tokį epinį, istorinį. Tie jų personažai, tai iš tiesų jie, kaip ir mūsų laikais, jie tokie barzdočiai, tokie visus grimuoja pagal tuos visus paveikslėlius, atrinkti pagal castingą, kad vis tiek istorinis filmas. O buvo ten toksai, ko gero, pats blogiausias personažas, pats neigiamiausias, Rygos miesto policmeisteris, viršininkas, pats vadas, Kozlovs, irgi istorinis personažas. Tai, nežinau, sako, jūs turbūt Latvijų nerado tokį prachvostą vaidinti, tai aš vaidinau tą svoločių, kuris tą visą šventę bandė nutraukti. Vadino. Taip, tai aš iš tų antagonistų buvau pagrindinis. Tai ir kaip tau patirtis patiko? Ar nuobodu? Nenuobodu. Mane prigavo Marius Martinsons, bet paskui susitaikėm, nes kai jis paskambino ir pasakė, kad turi tokį vaidmenį, sakau, ar ten apimtis, sakau, didoka, bet įdomi, sakau, matau, kad įdomi. Ir sakau, gerai. Ir kai atvažiavau, išmatavo, kitą kartą atvažiavau jau uniformą ten to carinės Rusijos, o ten 19 amžiaus vidurio kalba. Bet rusiškai ar latviškai? O šiaip įdomu, kodėl ne? Aš galvoju, tu pasensi tada, kai pirmą kartą gyvenime pasakysi nebeįdomu. Tu dažnai pasakai neįdomu, kai tau neįdomu. Bet aš jau, kaip, bet ką aš jau tu ten pakuri? Bet aš jau būnu sugalvojęs kažką naujo, ką taip, darysiu. Taip, ir tu pasikuri pat save ir kaip koks Munchausenas, save ištraukia iš beviltiškiausių situacijų. Aš, pavyzdžiui, kartais galvoju, nu gerai, nu vat kaip dabar Arūnas išsikepurnės, vat iš šitos kebeknės, kurią aišku, kad pats savo ir sukūrė, nes niekas tau kitas jos taip talentingai negalėtų paspęsti. Ir kiekvieną kartą būnu nustebinta. Čia pats įdomumas, kai čia panašiai kaip žaist šachmatais su savim. Vienas ėjimas už baltus, paskui kitas už juodus. Taip ir dėlioja. Tai taip ir žaidi su likimu. Tu, kaip ir dabar, pasakai labai aiškiai, labai konkrečiai ir kartais labai kontroversiškai, bet tau visuomet yra atleidžiama. Kaip tu galvoji, kodėl? Tu sakai savo nuomonę ir tu esi pasiruošęs ją ginti. Klausyk, o tai tu negalvoji, kad jau Valinskai nereikėtų neužilgo beatifikuoti už gyvenimą su Valinsku? Aš jaučiu, kad tas azartas mylėti šią moterį manyje nei šiek tiek nesumažėjo. Nuostabu. Padidinkite savo odos gyvybingumą su rutuline inovatyve Deklare kauke, kad oda būtų akivaizdžiai glatnesnė, gaivesnė ir stipresnė. O jeigu Valinskienė, pavyzdžiui, va, tai šachmatai žaistų, o tau reikėtų šalia va, visą tą stebėti, kaip ten būtų? Aš neiškeščiau, nes visą laiką kaip tam filme mūsų laikų klasika, kur sėkmės džentelmenai, kaniom chadi. Klausyk, o tai tu negalvoji, kad jau Valinskienė reikėtų neužilgo beatifikuoti už gyvenimą su Valinsku? Reikėtų, bet aš atkreipsiu dėmesį jūsų pasakymą neužilgo, nes kai mus mokė kalbos kultūros, tai tai užtrumpo, atsiprašau. Viena dėstytoja sako, negali būti neužilgo, turi būti netrukus. Neužilgo galima sakyti, kad ištekėjau užilgo arba neužilgo. Taip, šitą aš supratau iš karto tą klaidą. Tai, po to, kai tu mane pataisėjai, nukrypai nuo temos, atsakyk, prašau. Ja, tai iš tiesų, aš labai dėkingas likimui, kad sutikau tokią moterį. Ir kaip juokauju, tai jeigu yra reinkarnacija, tai aš norėčiau kitam gyvenime atgimti Valinskienę, sutikti gyvenime tokią asilą kaip aš pats, ir tada aš suprasčiau, ką jinai jaučia su manim gyvendama. O dieve, šitą tavo kebeknę aš buvau perskaičiusi. Bet galvojau, kad tu tą pasakėjai netyčia, bet pasirodo, tai visiškai sąmoningas tavo apsisprendimas. Man tai apskritai atrodo, Valinskai, kad tu viską savo gyvenime darai, kad pajėgtum ją išlaikyti. Man atrodo, žinai, kad tu linksmindamas ten savo kokią panelę tvojasi į duris ir kikeni ir sakai, kad tau neskauda. Žinai, krenti iš antro aukšto ant akmenų ir sakai, kad o Jėzau, kaip minkšta ir faina. Ir kad tu vis dar tą patį tebedarai ir tebedarai dėl jos. Aš jos nelinksminu. Aš dabar stengiuosi, kad jinai nustotų juoktis nuo tų mano prieš 10 metų pasakyti pokštų. Ne, pati žinai, kad
ateina tokia stadija, kai to kasdieninio krizenimo arba juokinimo, ten, kaip sakoma, visokių dalykų. Jo, tai tu pajuokini iš esmės. Jo, dviem rankom ir liežuviu. Žinai kaip? Ne. O tu ką pagalvoji? Aš taip ir pagalvojau. Tai šitoj vietoj, aš jaučiu, kad tas azartas mylėti šią moterį manyje nei šiek tiek nesumažėjo. Nuostabu, aš tave taip sveikinu ir taip džiaugiuosi. Bet žinoma, Inga, sveikinu gerokai labiau. Gerai atrodai, Rūpke. Stengiuosi. Čia tu atsakėjai už ją. O Arūnas ir Šarūnas, minėjai, kad patys gražiausi vardai. Taip. Tai tavo vaikai, tavo gyvenime yra šalia, su, virš, prieš... Gal reikėtų, jeigu taip jau griežtai tą modelį ten dėliojai, šalia, virš, žemiau, yra mūsų su Inga gyvenimas, kuriame, mūdvėjų abiejų, ir yra vaikai. Jame yra vaikai. Jie negali būti nei šalia, nei aukščiau, nei žemiau. Taip, man gyvenimas svarbiausia yra mano žmona. Tai čia yra faktas. Jų mama. Jų pasirinkimas yra jų reikalas. O jie yra mano ir Ingos gyvenime, net nekvestionuojant tų visų priešdėlių ir dalelyčių, ir prieveiksmių, prielinksmių. Jie jame yra. Viskas. Tu, kaip ir dabar, pasakai labai aiškiai, labai konkrečiai ir kartais labai kontroversiškai arba frazes, kurios sukelia šiandieniniai visuomeniai šurmulį. Bet tau visuomet yra atleidžiama. Kaip tu galvoji, kodėl? Ar kad tu taip šmaikščiai pasakai, ar kad tu taip užtikrintai pasakai, ar kad tu atitinki dalies visuomenės lūkesčius, ar tiesiog niekas nedrįsta tau prieštarauti? Oi, drįsta ir prieštarauja, ir tokių visokiausių dalykų, ir čia tu pasisakymų, kasmet ten galima jų atrinkti labai daug, bet tu sakai savo nuomonę ir tu esi pasiruošęs ją ginti. Tu gali ją pagrįsti be to. Ir ją pasakydamas, kad ir labai užtikrintai, aš jos nepiršu per jėgą. Oi, Arūnai, žinai, ką aš tau turiu pasakyti? Aš kai pagalvoju, pavyzdžiui, apie visą savo profesinį gyvenimą, aš nejaučiu jokiam žmogui tiek sentimentų, kiek tau. Ir tą sakau visai nemeluodama. Tikrai. Pelnytai. Tu esi prakeikta savimila. Ne, aš tiesiog... Aš jau bandžiau susigraudinti. Aš esu objektyvus žmogus per tiek met. Aš labai, labai džiaugiuosi tuo, kad tu pasakai. Ir man apskritai patinka ne komplimentai žmonių, kai sako, labai visi, šitie visi tai yra narcizai, ekrane, scenoje tik ir laukia, kada jūs pradės girti dar kažką daryti. Tai čia viena medalio pusė, nes mūsų komplimentai yra mūsų reitingas, mes matome, kiek akių tą vakarą žiūrėjo vieną ar kitą, sakysim, laidą ir tą patį. Tai dėl šio vakarą tai aš rami. Taip. Bet man patinka, kai aš girdžiu iš tavęs tuos žodžius, kuriuos veidrodžio principu aš tau galėčiau pasakyti kaip kolega. Nes mes esame, ko gero, labai seniai kolegos ir kai tu girdi tokį žodį iš žmogaus profesionalo, iš kolegos, iš kolegijos, kurią myli ir gerbi, aš beje galiu pasakyti, kad kiek aš susidirbęs su scenos kolegėmis, aš jas savotiškai, bet visas šventai mylėjau. Tai jūs esat mano šventųjų sąraše. Ačiū, oi, didelė garbė. Taigi, aš noriu tau labai labai padėkoti už tai, kad atėjai ir man žiauriai vis dėlto smagu, kad Lietuvoje esi tu. Ir aš irgi prisijungiu prie tų, kurie sako, nepakeičiamų yra. Ir tu esi vienas jų. Tai ačiū labai, kad dar kartą atėjai to įrodyti. Ačiū ir galim susitikti dar po pusės metų, pažiūrėsime, kiek mums dirbant ir esant šitoj Lietuvoj, pasiseks ją padaryti geresnė visiems, ne tik savo. Gerai, ačiū tau. Aš turiu tau dovanų. O čia geras, nu to reikia pradėti. Rūnai, mūsų remėjai, Kristiana, dovanoja ne šiaip kokį nors ten pieštuką akims, bet puikų kvapą. Ačiū jiems ir ačiū. Ačiū, tu mėloji, ačiū. Čia, mes viską padarėme. Reitingai auga, auga ir auga.